Taigi artėjantį futbolo, pasaulio futbolo čempionatą Katare ir toliau lydi skandalai. Kokie ir kodėl mes dabar aptarsime su užsienio naujienų redaktore Indre Urbaite. Sveika. Sveika. Tai dabar tie naujausi skandalai susiję su darbuotojų teisėmis. Kodėl konkrečiai ir nuo ko viskas prasidėjo? Reikėtų matyti iš pat pradžių pasakyti, kad Katare dirba paprastai apie 2 milijonai įvairiausių imigrantų, darbo imigrantų, daugiausiai iš Afrikos ir iš Azijos šalių. Tai jų teisės, jos visą laiką buvo žemesnės negu vietos darbuotojų. Tai apie ką konkrečiai kalbama, buvo įvairių daromo reformų apie tai, kad čempionatas vyks Katare pranešta jau prieš gerą dešimtmetį iš tikrųjų, bet nuo to laiko mažai labai visko padaryta. Ir Amnesty International viešina dar vieną ataskaitą, tai nėra pirmoji apie darbo sąlygas ir elgesi su darbuotojais būtent Katare, bet tuo pačiu atvirų laiškų kartu su kitomis žmogaus teisų įvairiomis organizacijomis paragino būtent FIFA, o tuo pačiu ir Katarą sumokėti 440 milijonų dolerių na, tokią kompensaciją tiem žmonėm, kurie per tą gerą dešimtmetį patyrė tą priespaudą išnaudojimą ir jie teigia, kad tai yra tikrai nedidelė suma ir tikrai nekompensuos visų, juo labiau, kad skaičiuoja, kad FIFA per visą šitą čempionatą, kuris vyks metų pabaigoje, uždirb 6 milijardus dolerių, bet sako, tai būtų pradžia ne tik judėti į priekį gerinantas teisės, bet tuo pačiu nepamiršti, kad tų nuskriaustų. Tai labai trumpai apie tai, apie ką kalbama, tai daugiausia yra skiriama dėmesio kafala sistemai. Atsiprašau, tai yra tokia sistema, kuri iš esmės į Katarą priema tik tuos darbuotojus, kurie būtent šalyje jau turi tokį asmenį, kuris juos iš esmės priema ir sako, taip, tai yra mano darbuotojas, tai dažniausiai yra darbdaviai ir jie yra atsakingi iš esmės už viską. Jie siūlo darbą, jie suteikia darbą, bet tuo pačiu jie ir paima, tarkim, dokumentus ir tada darbuotojas iš esmės lieka įkalintas jų rankose ir negali palikti, tarkim, šalies, negali įsidarbinti kitur. Jam yra suteikiamos tam tikros sąlygos gyventi ir jis neturi kur pasiskūsti, nes jis yra migrantas ir jis tų teisių kaip to šalies darbuotojai neturi. Tai čia yra didžiausias skaudulys. Yra dirbama, kaip tą sistemą patobulinti, bet bent jau, ką teigia Amnesty International, daroma iš tikrųjų nepakankamai. O pats Kataras, ką atsako iš tokią ataskaitą, tokius pasiekusius duomenis apie tą nulatinį išnaudojimą? Kataras, dar kai 2013 metais The Guardian Britų dienraštis paviešino tą pirmą tokį tyrimą, kur atskleista apie išnaudojimą, apie tai, kad nemokami yra atlyginimai, tarkim, mėnesius nemokami atlyginimai apie tas gyvenimo sąlygas ir smurtą, ir fizinį, ir verbalinį žodžiais, kaip yra tie darbuotojai iš esmės engiami. Jie 7 metus iš esmės nedarė nieko, po to prižadėjo reformas ir taip, tam tikrų reformų buvo, tarkim, kafalato sistemos jį nėra panaikinta, bet yra sušvelninta. Tai dabar darbuotojai gali jau be savo darbdavio leidimo palikti šalį. Taip pat yra įvesta, pirmoji šalis regione iš tikrųjų įvedė bendrą minimalų atlyginimą, kuris, žmogaus teisų stebėtojų akimis yra vis tiek per mažas, ypač migrantams darbuotojams, kurie turi užtikrinti ir būstą, ir dar maistą papildomai, bet tai yra kažkoks žingsnis, bet tuo pačiu nėra užtikrinama, kad laikomasi šitų reformų, taip pat nėra užtikrinama, kad tos darbdaviai dažnai iš savo darbuotojų, atvykusių darbuotojų prašo dažnai virš $1000, kad jie būtų įdarbinami. Tai susidaro didžiulės skolos ir šita problema iki šiol nėra išspręsta. Taip pat neleidžiama ir toliau tiem darbuotojams, migrantam darbuotojams susikurti savo profesinių sąjungų. Jie neturi kur kreiptis, jie negali niekur kreiptis ir toliau. Ir taip pat tos reformos, kurios buvo pradėtos vykdyti, jos nėra užtikrinamos. Taip, jos ant popieriaus yra, bet iš tikrųjų ne visur tai veikia ir darbuotojai toliau, kai kuriais atvejais netgi tampa vergais, kai mėnesiais negauna atlyginimų, dokumentų neturi, išvykti negali. Tai Amnesty International šiandien tą ir kartoja, kad reikia ne tik judėti į priekį, bet ir užtikrinti tai, kas jau yra pasiekta ir galim trumpai pasiklausyti Amnesty International atstovo. Tai galima vertinti dvejopai.
tam tikrą prasme Kataras pažengė į priekį. Pastaraisiais metais buvo teigiamų reformų, tačiau taip pat pabrėžime, kad jos netinkamai įgyvendinamos. Tačiau net jei tai būtų padaryta, tai nepaneigia tų išnaudojimo istorijų, kurias patyrė tūkstančiai darbuotojų. Taigi turime padaryti daug daugiau, kad išvengtume piknaudžiavimo ateityje, tačiau taip pat turime susitaikyti su praeitimi. Tai turi padaryti Kataras ir FIFA. Užuot įsivėlus į konfliktą, verčiau susitaikyti su tuo, kas įvyko ir palikti teigiamą pavyzdį ateičiai. Tai taip kalbėjo Amnesty International atstovas ir dar tarp kitko pamiršau paminėti, bet irgi matyt reikėtų akcentuoti, kad na, tikslus skaičiai nežinoma, bet kalbama apie tūkstančius žuvusių būtent darbuotojų. Daugiausiai kalbama apie iš Indijos ir iš Nepalo atvykusius migrantus, kurie oficialiai yra na, mirę dėl natūralių priežasčių, nors įvairios organizacijos sako, kad tai būtent dėl to nuolatinio darbo, kai žmonės dirba na, kartais ir paromis, dideliame karštyje, to yra pasiekmė. Tai čia irgi toks yra kol kas neatsakytas klausimas. Taip, tai tų problemų labai daug susijusių su darbo teisėmis, bet ne tik šios tematikos problemos taip pat lydi pasaulio šį futbolo čempionatą. Iš tikrųjų, jau tos 10 metų, daugiau negu 10 metų, kalbam apie tas problemas pirmiausiai nuo to, kad kaip Kataras gavo teisę rengti čempionatą, taip tai yra istorinis momentas, kai vidurinių rytų šalis rengia tokį čempionatą, bet buvo daug kontroversijos su tuo, kad na, papirkimo įvairių skandalai, buvo kalbėta apie milijonus, po to ir šimtus milijonų, 2015 pačiam FIFA biure buvo atliktos kratos, nors na, kol kas nėra įrodyta, kad kažkas buvo, bet taip pat tokie paprasti dalykai, kad čia vyksta čempionatai vasarą, visi puikiai žinom, einam stebėti laukia, kaip žaidžiamas futbolas, bet dabar vyks lapkritį, todėl kad Katare tuo laikotarpiu būtent vasarą iki ankstyvo rudens nežmoniški karščiai, karščio bangos 50 laipsnių, taip pat ir LGBTQ plus bendruomenės klausimai Katare tai yra uždrausta ir baudžiama mirties bausme, tai FIFA jau įspėjo, kad viešbučiai privalo priimti tos pačias lyties poras, nors vis dar sakoma, kad bus draudžiamos LGBT plus vėliavos, tai tų tokių klaustukų vis dar išlieka, o iki čempionato na, šiek tiek daugiau negu na, apie pusmetį, kiek čia suskaičiavus. Tai klausimų daug ir klausimas apie klausimai bus išspręsti, kai čempionatas prasidės. Ačiū tau, užsienio naujienų redaktorė Indrė Urbaitė.